Šiais metais, minint 34-asias Baltijos kelio metinės, tradiciškai ši data įprasminama jau istoriniu tapusiu estafetiniu bėgimu Baltijos kelias, kurio dalyviai rugpjūčio 18 dieną buvo pasitikti Panevėžyje. Turbūt, kaip ir visiems, vis tik ta, sakysim, mūsų laisvė buvo ne taip lengvai atgauta ir juolab, kada vėlgi tokia situacija dedasi žiūrint į mūsų kaimyną, tai aš manau, kad tai verta vėlgi visiems priminti, kad visos mūsų tautos būtų susivienijusios. Mūsų bėga taip apie 30 plus minus ten 5, tai tiesiog tas skaičius maždaug išlaikomas kasmet. Reikia pabėgioti, aišku, kad įveikti tokią, sakysim, distanciją, tai šiaip, nu, kol kas visi pasiruošę, jokių karštis, aišku, savo daro, truputį trumpinam etapus, vietoj 10 km bėgam 7-8, kad, sakysim, žmonėm nebūtų taip karšta, bet kol kas viskas puikiai vyksta ir manau, kad pasieksim Taliną. Ginta Žemaitaitytė sako, kad ši kelionė iki Panevėžio buvo tikras iššūkis. Labai fainiai, labai labai pavargę kažkiek esame, aišku, karšti, saulė, bet tas jausmas, žinot, kad galim nuvažiuoti tuos kilometrus, kad galim būti su visais kartu, tai tas yra labai faina ir tikrai labai gerai. Ir tikriausiai už visą grupę galiu pasakyti, kad visi gerai jaučiamės. Aš, pavyzdžiui, pati esu buvusi 89-ais Baltijos kelyje, Ir ta visa dvasia, aišku, dabar šiais metais, šiais laikais yra truputėlį viskas kitaip, bet vis tiek ta tokia prasmė, tokios žinios nešimas, kad galim keliauti, galim judėti. Šis kupinas pagarbos ir ryšto bėgimas primina trijų Baltijos valstybių 1989 metais išreikštą siekį atkurti nepriklausomybę. To pačio bėgimo prasmė didžiulė, ten paminėjimas Baltijos kelio, sakykime, dabar va, kai tas vyksta visas kipišas pasaulyje ir prisiminti, kaip Lietuva, Estija, Latvija už rankų laikėsi ir prisijungti prie to va, minėjimą kažkaip kitaip, su tais pačiais bėgikais, kurie jau bėga 32 metai, tai čia yra, nu, čia yra vau. Sužinojau apie tą bėgimą prieš kokius 6 metus, nes jie bėga taip, nu, nesireklamuodami. Nu, bėga, jie bėga, nubėga ir tiek metų. Ir mumis pakvietė Panevėžio klubas dviračiai, Narkūnas, pasakė apie tavą bėgikus, pasiūlė tiesiog kartu prisijungti. Ir mes susisiekėm su organizatoriu Vidmantu ir jiem buvo kosmosas, mes ką norim, ir jie buvo mums kosmosas, ir tada buvo tas tie metai, kai pabandėm tiesiog atkarpo iš Vilniaus į Panevėžį. O paskui jau tada jau va, vilniečiai va, prisijungė, parašė projektėlį, gavo finansavimą ir tada mes važiavom iki Talino. Finišas planuojamas rugpjūčio 20 dieną Estijos parlamento kieme Talino mieste.